Alo. Babacana. Babacana. İşte Daltar Boskan'ın bunu. Yra paskaičiavimas vienas įdomus. Anglijos kiekvienas pilietis išmeta per metus apie 30-40 kg rūbų. Jie keliauja dažniausiai į konteinerius. Industrija vyksta gerai. Anglas kiek darė, tiek va įvirinta, matos kažkas laužta. Bet jie paprasčiausiai nebespėja su mūsų tempais. Mūsų vaikinai greitai, labai greitai. Va taip va žmonės Anglijoje ir gyveni. Gauni čia va biški benefitų? Ten maišas, matai? Kur? Tiek, pupsi. Nu, laukiu kito mokėjimo benefitų. O ką jūs galvojate, lengva, ne, jums dovanų, vež, prieš tai jūs mums konservų atsiūskit. Tragi komiškas pasakojimas. Kokia nuolta negera, man. Tai va, apie kokį 15 mašų pavokti. Apie dėvėtų drabužių kelionę. Nuo Anglijos lordų durų iki Lietuvos miestelių turgaus. Because people are fairly generous in this country, especially to charities, unaware that in fact they're going to mafia-type organizations. Visiškai nesąmonė. Sakau, tavo darbas visiems yra aiškus. Koks tas darbas ir kokia čia vergovė padaręs? Iš jauno žmogaus tie second-hand verslo rykliai atėmė pasą. Jis yra informintas, jei bėlė kur policija būtų sustabdus, jokių problemų. Nėra kokių problemų dėl. Second hand. O tu nepagalvoji, kad mes sukamės nagų gyvoverės tom pačiam gale? Kinuose nuo gegužės 31. Eitų tik gyvobo, sakys, kur vam benefitų gyvena, pažiūrėk, kiek batų tas darbas, sakys, turi karočią. A girdai, Juozai, varom į Londą, sakys, ten taip gerai, tu nekurk čia iliuzijų. Čia ir taip mūsų dušnagračio, čia dar pribužytas.